Gera diena visiems mane matantiems. Pasižvalgius po medžioklės terminų kalendorių, matome, kad medžiojama žvėrių rūšis šiuo metu vienos rankos pirštais galime suskaičiuoti. Išsigandę afrikinių kiaulių maro, šernų gretas smarkiai praretinome. O stirinus pradėsime medžioti tik nuo gegužės 15 dienos. Šioje laidoje trumpai apžvelgsime, kas per žvėris tas stirninas. Mūsų ožių vadinamas. Kaip juos medžioti, kada geriausiai medžioti ir kokius galime medžioti. Netrukus prasidės stirninų medžioklės sezonas nuo gegužės 15 dienos, todėl norėtume Lietuvos medžiotojams šiek tiek priminti apie stirninų biologiją, apie jų amžiaus nustatymą, apie atranką. Be abejo, visi Lietuvos medžiotojai baigė medžiotojų kursus, selekcininkų kursus tie, kurie gali medžioti elninių žvėris raguotus. Jie žino, jie yra išklausę kursus, jie viską išmano, tačiau na, laikas nuo laiko vis tiek galbūt reikia prisiminti, atnaujinti žinias, na, o kitiem laidos žiūrovam, kurie nėra medžiotojai, nėra selekcininkai, galbūt bus įdomu ir informatyvu pasižiūrėti mūsų laidą apie stirninus. Tai apie stirninų biologiją gal mes paprašysime papasakoti, pakomentuoti docentą daktarą Kęstutį Pietelį, kadangi jis geriausiai turbūt išmano apie Lietuvoje gyvenančias stirnas. Na, gal iš karto pasakysiu, kad iš tikrųjų stirna yra vienas iš dažniausių medžioklės objektų, vienas iš dažniausiai Lietuvoje gyvenančių gyvūnų. Jų aplinkos ministerijos duomenimis Lietuvoje jau yra daugiau negu 130 tūkstančių. Tai yra labai didelis gyvūnų skaičius. Ja, jos gyvena įvairiose biotopuose ir miškuose, ir laukuose, ir krūmynuose, todėl ko gero kiekviena medžioklės ploto vienetė yra stirnų. Yra stirninų, visi jas medžioja, visi jas gerai pažįsta. Visi ištroškia sumedžioti stirniną. Ir išvyksta į miškus, pamiškės, laukus. Nors prieš tai jie būna irgi jau apsižiūrėjo. Kadangi tai pas mūsų stirninų medžioklė vykdoma selekciniais pagrindais, galima šauti tik selekcinius arba brandžius stirninus. Tai medžiotojam pagrindinis yra, reiškia, darbas arba rūpestis, kaip atskirti gyvo žvėries amžių ir jo selekcinę grupę. Tai yra gal sudėtinga. Gal sudėtinga, pavyzdžiui, aš medžioju jau virš 40 metų, 100% nespėjau irgi, 100% nespėjau. O stirninus medžioja labai daug. Dažniausiai medžiotojai medžioja pradžioje medžioklės sezono. Yra dar vienas niuansas, kadangi stirnos nėra miško gyvūnas, yra pamiškės gyvūnas. Ir kur nesusvėlė dygiai, savietės ir panašiai, ta stirna yra daug lengviau yra pastebėta. Medžioklės sezono pradžioje visa esmė yra ta, kad reikia sumedžioti atrankinius stirninus. Tai yra iš gamtos, iš populiacijos pašalinti tuos silpnai įsivysčiusius individus, ligotus, galbūt per žiemą, plaučių uždegimus sirgusius ar dar kažkokius tai pasiligojusius gyvūnus. Jų sveikatos būklė labai gerai matosi raguose, kadangi stirninai kasmet numeta ragus ir vėl augina naujus, pavasarį pradeda nuo sausio pirmo pradžios pradeda auginti ragus. Na ir matosi, jeigu jie kažkuo tai sirgo, ar kažkas tai negerai, ar silpnesnis individas, ir tie ragai jau iš karto užauga prastesni, silpnesni. Tai ragų kokybė, aišku, lemia daug požymių. Ir genetika, paveldimumas, kokie tėvai buvo, aplinkos sąlygos, populiacijos tankis, jeigu yra labai daug žvėrių, tai ragai vėlgi silpnesni. Na, bet tačiau ir ta sveikatos būklė taip pat parodo ragai, tai dėl to prieš ruja prasideda stirninų liepos mėnesį, rugpjūčio pirmą pusę dar tęsiasi ruja. Iki rujos reikėtų pašalinti tuos atrankinius stirninus, selekcinius, tuos, kurie neturėtų dalyvauti tais metais rujoje. Tai juos nepridarytų vaikų blogų, juos reikia sumedžioti. Vieni yra pokyčiai ragų, kad jie atsiradė, bet jie kitą metą dings. Pavyzdžiui, jeigu yra mechaniškai pažeistas ragas, mechaniškai. Pats ragas, bet ne kelmelis. Ragas. Kitą metą žmogus normalų. Tai nėra selekcinis požymis. Bet jeigu yra pažeista kelmelis, ir ta kelmelis pažeista, jau toks stirnas niekada normalių ragų neužaugins. Jis yra visą gyvenimą selekcinis. Gali būti trauma
Trauma gali būti nuo automobilio trauma, dažniausiai būna nuo automobilio trauma. Aiškia. Čia sunku pasakyti. Kai mušasi stirninai tarpusavyje, irgi pasižeidžia vienas kitam kaukui. Šitas turėjo čia įstrigęs, buvo pagalysę, aš jį atrodo labai jau, bet jis nesilekcinis. Jis numes, tai metą toks. Čia jam tikriausiai buvo kažkas įstrigę augant ragam, ne? Nes kai ragai auga, jie būna minkšti, padengti pantais ir jeigu kažkoks ar pagalys ar kažkas pažeidžia, jie tiesiog gali sulinkti, nulinkti. Vietas labai sunkiai atskiriamas, labai sunkiai. Kadangi pamačius gamtoj tokį vat stirniną, tie ragai pražangus, kreivi, iš karto galvoji, kad jis yra atrankinis ir tokį sumedžioji. Paskui paaiškėja, kad ne. Jeigu matom tokį stirniną, tai aišku. Sraigto formos ragais. Tai aišku, kad tai yra rachitas. Tai organizmas neįsisavina vitamino D dėl kažkokių priežasčių. Jis jau niekas ragų nežaugys gerų. Jeigu matom tokią tulpės formos, tai žinome, kad jam yra cirozė. Kepenų cirozė. Kepenų cirozė. Nes tai yra būdinga stirnoms, kurios gyvena laukuose, kur ėda cukrinius runkelius. Cukriniai runkeliai žiemą dami su šaldami, kaip pas mus, pradėjo rūkti, kas rūkimo procese būna. Alkoholis. Alkoholis. Ištinu užtenka tam, kad kėtų įteką ragams. Tai vieną kartą paėdus gal ne, bet jeigu jisai visą žiemą gyveno tokiam laukiai ir maitinosi su rūgusiais runkeliais, tai turbūt užtenka pažeisti kepenis ir tada jau ragai užaugo nebenormalus. Kalbame apie gyvų, dar nesumedžiotų stirninų amžiaus nustatymą, nes reikia labai atskirti, kada mes turim stirniną sumedžiotą, mes galim apžiūrėti dantis, dantų nudilimą ir visus kitus požymius, bet medžiotojai, kada jie medžioja, turi nustatyti gyvo, dar nesumedžiotų stirninų amžių. Ir tai padaryti būna neretai gan sunku, kadangi toli kažkur už 100, už 200 metrų stirninas, vakaras, rūkas ar dar kažkas daug yra tokių sąlygų, kas medžiotojai ganėtinai sunku būna nuspręsti ir amžių ir ta žvėries atrankinė grupė, tai va daugiausiai parodo būtent pačio stirnino kūno formą ir taip pat apie stirninus kalbant tai snukio žilimas. Jeigu jau visas snukis yra pražilęs iki pat akių ir aukščiau akių, mes manom, kad tai turėtų būti stirninas brandus, 5 ragais ir daugiau. Tai va tik tai toks viena gal tokia taisyklė, į kurią atsižvelgiam žiūrėdami į tą snukio žilimą. Stirnų medžiojimas yra licenzijuojamas. Tai reiškia, kiekvienam stirniniui sumedžioti reikalinga licencija. Licencija išduota aplinkos apsaugos agentūros. Tai va, tai turi licenciją, žmonos leidimą, turi šautumą. Šunį paieškai ir važiuoji. Kadangi ne tiek daug tų stirninų medžiojama Lietuvoje stirninų, išskiriama nemažai, bet nedaug sumedžioja. Kadangi kiekvienais pavasarį jau dabar vyksta medžioklės trofėjų apžiūros. Reiškia, medžiotojas medžioja bet kokį raguotą žvėrį, tą stirniną, elnę ir panašiai, tos stirniną, turi pristatyti į komisiją. Komisijas yra regionai, regionų komisijas yra paskyręs ministras aplinkos ir jie privalo atnešti savo medžioto žvėries ragus ir komisija nustato, ar jis medžiotojas yra teisingai. Medžiotojai, jeigu jisai sumedžiojas neteisingai, jis netenka teisės kiek 5 metus medžioti to žvėries. Ne, iš tikrųjų, tai ta komisija turi teisę priimti pati sprendimą, kokią tą nuobaudą skirti. Jeigu yra vienas perspektyvus žvėris sumedžiotas, tada galbūt iki spėjimo pakanka, jie turi teisę patys nuspręsti. Jeigu sumedžioti du ar daugiau tą patį sezoną perspektyvų žvėris, ar tai būtų stirninai ar elniai, tai kitais metais, vieniem metam dažniausiai uždraudžia tos rūšies gyvūnų patinus medžioti kitą medžioklės sezoną. Jeigu daugiau tų žvėrių sumedžiota, dar be abejo šitie duomenys patenka ir būrelio vadovams, tai būrelis viduje irgi gali priimti tam tikrus sprendimus, kad uždrausti laikinai tą medžiotų iš viso medžioti tos rūšies žvėris ar tai į tas medžiotojus viskas graso, kad šauti ne bet ką. Galų gale ir gėda nunešti komisijai perspektyvų žvėrį. Jei 5 ragai, viskas, gali medžiuoti bet kurį, kadangi trofėjinė branda. 4 jau reikia laikytis sekšmio reikalavimų. Labai yra tas toks mažas skirtumas tarp 4 ir 5. 5 ragai dar irgi jie yra, nors jau laikoma žvėris brandžiu, bet ragai dar yra gražus, dideli. 4 irgi taip pat ir va tas labai. Tai svarbiausia tas. O jeigu jis yra senas, nusenęs, tai
problemų nėra. Jeigu kalbėti apie stirninų ragų vertę, jie viską vertę duoda. Vertę, kaip trofėjos. Kaip trofėjos vertę, kaip trofėjos vertę, reiškia, pagal teisės formas duoda tūris ir masė. Kai kelias stovėjimą klausiau, kaip atsiranda daugiau, kaip kepurė. Jie vadinė pirkiniai ragai. Ir kad auktų ragai, ko reikia? Visų pirma, turi, kada yra antrinis lytinis požymis, turi funkcionuoti lytinės liaukos. Aš gaminti testosteroną. Jei negamina testosteroną, tai jeigu ar mechaninis sužeidimas, ar cheminis sužeidimas. Lytinių liaukų vyriškų. Lytinių liaukų, ir tada užaugina pantus. Perukus. Perukus jį nesukaulėja, toks žvėris ilgai negyvena. O mes čia turim vieną pavyzdį, kaip atrodo nuimtas perukas, ar ne? Kas ten yra po peruku, koks būna vaizdas. Būna kažkas po peruku. Kažkoks yra toksai kaulinis darinys, bet jau čia į ragą nepanašu. Čia jau kandys bus darbavo. Jau čia yra selekcijos požymis, galima medžioti. Jie tokie ilgai negyvena, daugiausiai išgyvena 2 metus gal gamtoje ir paskui žūsta. Nes tas perukas vis auga kuo toliau, tuo labiau. Apanka, užauga ant akių, turbūt ir smegenis pažydžia per augą kaukolį. Tuo smegenis buvo pažydžios. Kadangi medžiotojai reikia nustatyti žvėries amžių, kol žvėris dar ganosi, vaikšto pamiškiai, laukia kažkur, tai žiūrint per žiūronus arba per optinį taikiklį, tai kaip iš kūno formos nustatyti tą amžių žvėries? Nu kaip, jaunas yra jaunas, yra lieknas, kūnas trumpas, kojos ilgos. Kaklas plonas. Bet ilgas. Bet ilgas, galva laiko aukštai. Senstant, reiškia, senstant kūnas ilgėja, vizualiai. Reiškia, kojos trumpėja, išiškėja labiau nugaros linija. Ir galva. Galva vis laikoma vis žemiau. Kuo senesnis, tu labiau būtų toksai. Galva būna labiau panarinta tokia visą laiką. Gunkelėja. Kaklas sustorėja, atrodo toks vizualiai storesnis, išryškėja gogas, išryškėja dubens kaulai, pilvas nukara jau su amžiumi brandaus stirnino. Pas mus stirnos susikrėtė nosinių gilių. Tai yra kirmėlės, kurios gyvena nosinį. Na, tai iš esmės yra vabzdys, kuris padeda savo kiaušinėlius nosės čertmė išlapioj ir paskui auga tos lervos kirmėlės, kurios lenda į nosį ir jos trukdo stirninui ir kvėpuoti. Ir, aišku, šiek tiek maitinasi stirnino minkštaisiais audiniais nosės. Na, tai trikdo tą irgi sveikatą šiek tiek. Ir, iš tikrųjų, vat birželio mėnesį sumedžiojus bet kokį stirniną, verdant jį, paskui ruošiant trofėjų, pamatai visą laiką nosėje tas kirmelės. Pas kiekvieną būna. Kai kurie mėgėtai išsigasta, pamatė. Paskui vėliau jau Liepa jau nebebūna. Liepa. Birželio mėnesį tas laikotarpis, kai vystosi tos lervos. Kada mes jau turim sumedžiotą stirniną, paruoštą trofėjų, tai yra nuvirta, pašalinti minkštieji audiniai, nubalinta kaukolė, trofėjus paruoštas gražiai, gerai, na iš šitų tai gal tik tai šitas gerai paruoštas, kur yra visi nosės kaulai, kiti truputėlį nudaužyti, bet ne apie tai. Kalbama, kada mes turim jau kaukolę, tada mes galim gana gerai ir tiksliai nustatyti sumedžiotą žvėrės amžių. Tai yra ganėtinai lengva padaryti, palyginus su tuo, kaip sunku medžiotojui yra gamtoje nustatyti stirninų amžių. Tai dabar tarkim, kalbant apie kelmelius, ką rodo stirninų kelmelį, tai vėlgi nėra tokia labai griežta taisyklė, kadangi gamtoje tų taisyklių kaip ir nėra. Bet tarkim, jaunų žvėrių kelmeliai, jie būna pirmais, antrais ragais, kelmeliai būna patys siauri, ploni ir jie būna palinkę vienas į kitą, tarsi A formos. Vyresnio šiek tiek žvėries, 3-4 metų, tai vadinamas viduramžių toksai stirninas, po truputėlį tie kelmeliai, kurie prieš tai buvo susiglaudę, jie truputėlį plečiasi į šonus. Rožės galbūt augančios, kasmet vis didesnės užaugančios rožės, juos kečia į šonus. Bet viduramžio žvėries, viduramžio stirnino kelmeliai būna vienas kitam lygia gretus. O kada jau žvėris yra brandus, senas ar nusenęs, jo tie kelmeliai iš viso įsiskečia labiau į šonus. Rožės išskečia tuos kelmelius į šonus. Patys kelmeliai yra storesni ir dėl to vizualiai atrodo trumpesni iš tikrųjų. Pirmais ragais stirninas dar turi 2 siūles kylinėme kaule. Viena ir kita siūlė, jos abi nėra sukaulėjusios. Tai reiškia, kad čia buvo kremzlės, bet kada paruošta kaukolė, tos kremzlės iškrito, išsivalė ir liko va tokios 2 siūlės. Antrais ragais
šita pirmoji siūlė jau sukaulėja. Kremzlė sukaulėja, kremzlė tampa kaulo ir čia jokios siūlės nebesimato. Lieka tik tai šita siūlė, kuri yra šiek tiek giliau. Ir šita siūlė pilnai sukaulėti turėtų penktais maždaug ragais. Šeštais jau jinai tikrai būna pilnai sukaulėjusi. Taip turėtų būti, aišku, būna įvairiausių atvejų. Tai tarkim parodžius dabar seną stirniną, o čia nebėra, nesimato jokių siūlių. Kalbant apie sumedžiotų stirninų amžiaus nustatymą, šiek tiek galima pasižiūrėti ir į rožes, kaip jos atrodo. Tai tiesiog jaunų stirninų rožės būna, na, pirmais, antrais metais jos dar būna siauros, bet būna pakankamai aukštos. Vėliau šiek tiek rožės dar aukštos, bet jos platesnės, o kaip, va čia labai geras toksai požymis, kuris parodo, kad jau stirninas yra nusenęs, tai rožės atrodo tarsi tokios nubėgusios, kaip nuvarvėjęs vaškas, panašiai. Tai jeigu jau tokios yra rožės, tokie nubėgimai, tai rodo, kad stirninas yra brandus. Dantų dilimo lentelės stirninam būtent yra sudarytos šoniniams dantims, tai yra trims prieškrūminiams ir trims krūminiams dantims. Į priekinių dantų dilimą stirninams mes nežiūrim, nes jie labai įvairiai dyla. Kartais seni stirninai dar turi šitos dantis, kartais jie jauniems stirninam nudyla iki pat ir beveik nelieka tų dantų, priklausomai nuo to, kiek jie žiemą laupo žievę iš tikrųjų. Tai lentelės yra paruošto, briedžiams iš tikrųjų žiūrima ir į priekinius dantis, bet stirninams ne, tai stirninams yra paruoštos tik tai vat šitų šoninių, prieškrūminių ir krūminių dantų dilimo lentelės. Nu ir reikia žiūrėti kiekvieną dantį. Dantų dilimo lentelės stirninam būtent yra sudarytos šoniniams dantims, tai yra trims prieškrūminiams ir trims krūminiams dantims. Į priekinių dantų dilimą stirninams mes nežiūrim, nes jie labai įvairiai dyla. Kartais seni stirninai dar turi šitos dantis, kartais jie jauniems stirninam nudyla iki pat ir beveik nelieka tų dantų, priklausomai nuo to, kiek jie žiemą laupo žievę iš tikrųjų. Mes turime stendą, kur pavaizduota visa stirninų įvairovė. Aukščiausioje vietoje yra pirmų ragų įvairovė, kokia gali būti nuo gumbaragio iki šakio. Kairiai pusėje yra atrankiniai, patys prasčiausi ir paskui į dešinę einant geriausi ragai. Geriausi. Perspektyvus ir labai perspektyvus. Antra eilė, antri ragai. Trečia eilė, treti, ketvirti, ketvirta eilė yra jau brandus, penkti, šešti, o paskutinė eilė yra nusenę. Nes esu sumedžiojęs virš 300 savo gyvenime. Man neįdomu, aš linkėtų medžiotojams neskubėti. Čia ne panelė nepabėgs. Aš turbūt irgi gal panašiai norėčiau pasakyti, medžioju jau apie kokių 10 metų. Tai iš pradžių buvo tas toksai karštas naujo medžiotojo kraujas, kur atrodo pamatė ir gali pabėgti kaip tą panelį. Bet praeina kažkiek laiko, sumedžioji tų stirninų jau tam tikrą skaičių ir supranti, kad tau jau nereikia bet kokio, kažkokio ten tiesiog selekcinio. Jau pradedi tada galvoti apie kažkokį tikrai įdomų, gražų, labai selekcinį žvėrį arba trofėjinį žvėrį gražų. Na, bet čia turbūt reikia peraukti, subręsti tam laikotarpiui. Tai vėlgi iš tikrųjų linkiu taip pat neskubėti pirmo iš eilės pamatyto nemedžioti, o pasieškoti, tikrai įdėti tam laiko, pasieškoti tikrai tokią žvėries, kuri verta bus, kuri paskui bus gražu kitiem parodyti, įdomu pačiam prisiminti gerą prisiminimą. Dėliojant kadrus pasidarė smalsu. Kokius stirninus mes ir jūs medžiojame? Kokius dar sumedžiosime? Gal pasidalinkime nuotraukomis, pasigirkime trofėjais, siūsite nuotraukas, pasirašykite kur ir kada sumedžiojote, bokštelės laukite ar teko sėlinti. Siūsite nuotraukas adresu indre@tauroragas.lt, o mes jas patalpinsime laidos internetinėje svetainėje. Sezono pabaigoje išrinksime geriausią, o nugalėtojai visada laukia dovanų. Šiandien tiek, likite sveiki ir medžiojantis. Laukime nuotraukų, o pakartotinai laidą žiūrėkite adresai ekrano pačioje. Taip lauko jums titauko. Iki. Thank you.